tavo draugas su ChatGPT pateko į, nežinau, chirurgus. Ir tu jį pamatai, kai tave ten operuoja. Mėnesius negali dirbti savo darbo, nes ta prasme naudoti dirbtinį intelektą yra kompanijoms ir greičiau, ir pigiau. Ir tada tu tiesiog pradedi nebematyti prasmės visų tų rašinių darime ir taip toliau, nes tau tiesiog yra lengviau. Žiūri, kad kitų žmonių kančias, kad patenkinti savo poreikis, kad aš noriu tų žemų, aš gausiu tą žemę. Būtent tinkamą sekundę jisai pakreipia tą galvą. tą galvą ir jisai išgyveno. Kažkokia Grybauskaitė pasakytų, they're eating the dogs ar dar kažką. Nu nežinau, man irgi būtų turbūt labai juokinga, bet... Ukraina jau viskas, jau kaip Rusijas, jau tas karas, jau nieko mes nepadarysim, jau išsakė, viskas. Tai tiesiog čia Donaldas Trumpas daro politinę savižudybę ir tiesiog, jisai nusileidžia tam Putinui. Tu leisi laikraščius pavadinimu Tamsioji pusė. Robotai, užėmė mano darbą. Sveiki visi, su jumis sveikinasi podcastas Nežmoniški žmonės. Mūsų rasite LRT YouTube, taip pat kviečiame visą laiką laikinti, sharinti ir followinti šį kanalą. Ir mūsų laidos ir epizodai išeina kas antrą trečiadienį. Visą laiką mums labai patinka, kai jūs komentuojate. Ir praeitą epizodą darėme LRT YouTube Jumperio konkursą. Ir per šį epizodą mes norime išrinkti nugalėtoją. Ir mes tai dabar padarysime su Atėne prie jūsų akių. Gerai, per tavo jo. Tik palaukit. Gerai. Mes tada dabar pasikliausime išskaičiavimo funkciją. Atsiprašau, matematiką mokiausi prieš podcastą. Gerai. Skrido oro lėktuvėlis, jam sugėdo motorėlis. Kiek reikės vinių, pasakysi tu. Tai pasakysi draugas tu. Taigi pasakys hey yo, 1, 2, 4. Taigi, taip, tai laimėjo... Tai šitas laimėjo? Taip, tai laimėjo hey yo 124. Tai sveikinam tave labai. Parašykit, tai manau, siekite su LRT, Instagram'e, susirasit tikrai LRT, susisiekite, tai hello, hey yo, 1, 2, 4, laimėjai jumperį. Ir kaip tik rašai, kad tau būtų kaip tik puikiai gimtadienio dovana, tai sveikinam tame, tu laimėjai, tu gausi kaip gimtadienio dovanėlę ir lauksim tavo žinutės. Taip pat čia jums stimulas, kad komentuoti ir ant visų kitų podcastų ir tiesiog galbūt yra galimybė laimėti dar kažką kito. Ačiū labai. Čia mes turime mūsų pašnekovus, tačiau šį kartą neprisistatinėsime, dėl to, nes mes gyvename kokioje visuomenėje. Simulacijos. Taigi, ir jeigu tu galvoji, kad tu klausysi podcasto apie ateitį ir apie politiką, tai žinokis, kad visa tai nebuvo tiesa ir mes gyvename, tiesiog galbūt mes nesame dabar tikri. Gerai, o mes juokaujame ir čia yra Elzė, aš esu Milda, čia yra Atėnė ir čia yra Pijus. Ir šiandien tu klausaisi podcasto apie ateitį, politiką ir galbūt tiesiog kaip atrodys pasaulis po 30 metų arba kas mūsų laukia ir kokios yra šiandieninės aktualijos. Galime prisistatyti. Tai... Aristokratiškas. Tai mano vardas yra Elzė Šnipaitė, man yra 14 metų. Domiuosi politika ne dėl to, nes man labai patinka, bet tiesiog man įdomu, kokiam pasaulyje mes gyvensim ateityje ir labai įdomi man šita tema yra pakalbėti ir tikrai manau, kad jaunimas turi labiau domėtis politika. Aš esu Milda ir mane podcast'e matote, nežinau, jau kelintą kartą, tačiau nežinau, ar būtina minėti metus, bet man yra 16 metų ir aš turiu labai didelį pašaukimą šokiam ir šiaip labai domiuosi menu ir man apskritai yra įdomu irgi kokiame mes pasaulyje gyvenam ir kaip atrodys mūsų pasaulis galbūt net ir po 30 metų
ir dėl ko dabar yra mums svarbu domėtis, ypač politika ir sprendimais, kurie yra padaromi arba galbūt nebūtinai priklauso nuo mūsų, tam, kad kurtume savo ateitį. Tai Labuka Šatėnė, labai pritariu Mildai apie viską, ką mes apibendrinom ir ką kalbėsim šitoj būtent temoje, nes tai yra irgi labai svarbu. Apie save, ką galiu pasakyti, labai domiuosi daug dalykų, tiek verslu, tiek menu, tiek kitais dalykais, tiek ateitimi. Mane, aišku, irgi labai žavi tas dirbtinis intelektas, kaip ateityje išsirutulios, gal net bus, kad mes vos galėsim siūsti robotus, kad eitų dirbti iš Euroką iš esmės. Domina tos visos naujovės. Pati labai mėgstu išrasti tokių dalykų, kad ieškoti išeičių, kaip galima kitaip padaryti, jeigu, pavyzdžiui, yra koks daiktas, nenusipirkti jo, gal jį pabandyti pasigaminti ir panašiai. Toks labai, labai domina apie mane. Matote mane pirmą kartą laidoje, gal ir ateityje dar pasirodysiu, tai mano vardas Pijus. Aš šiaip pradėjau domėtis labai programavimu. Tai dabar mokinuosi C++ kalba, kur iš tikrųjų yra tikrai įdomi, sakyčiau. Na, aišku, jeigu domitės tokiom temom ir jeigu turi tikrai gerus dėstytus ir mokytus. Tinklinis per labiausiai kūno kultūras, bet ir norėčiau gal ir tokį dažną dalyką padaryti, tokias treniruotės ir visokias varžybos visai domintų. Dirbtinis intelektas šiaip tai gali mūsų pasaulį pakeisti daug kuom, ne tik, kad gyvenimą ten išsiųsti, pavyzdžiui, nežinau, vietoj mūsų daryti darbus kažkokius namuose, bet tai gali ir pažeisti mūsų, nepažeisti, bet ir pakeisti mūsų ekonominę situaciją pasaulyje, manyčiau. Nes vis tiek robotai gerėja, jie yra tobulinami ir net daugumose darbų srityse dirbtinis intelektas jau tikrai yra naudojamas vietoj žmonių ir jisai tikrai atlieka labiau, sakyčiau, geresnį darbą nei kvalifikuotas žmogus toje srityje. Tai manau ir net dirbtinis intelektas gali pasiekti ir mūsų ne šiandienos, bet ateities politiką. Ir mes kaip tik pradėjom tuo bairiu, ale kažkaip, nežinau, mes čia kalbėjom prieš laidą ir pradėjom diskutuoti apie tai, kažkaip nuėjo kalbos apie dirbtinį tą intelektą, vat kaip tu ir paminėjai, ir kad atrodo, kad kuo toliau, tai tuo daugiau sferų jis vis užima. Ir tiesiog žiūrint į šiandieninę apskritai tiek ekonominę, tiek politinę padėtį, mes turim be galo greitai besikeičiantį, besivystantį tą pasaulį. Ir atrodo, kad tiek daug sferų dabar jau perima tas dirbtinis intelektas. Tai aš noriu jūsų paklausti, kaip jūs manot, ar tas dirbtinis intelektas yra pavojingas, nes dabar dauguma, nežinau, mes kaip mokiniai mes naudojam tą patį ChatGPT ir taip toliau. Ir tai yra kaip ir kaip čia reikalingas ir panaudojamas įrankis, vos nepasakiau toolsas lietuviškai, bet man atrodo, kad kuo toliau jis vis tiek progresyvėja, apskritai dirbtinis intelektas čia su visais jo įrankiais ir privalumais ir trūkumais. Bet galbūt ateityje jis gali turėti, nežinau, padaryti galbūt ir blogą įtaką. Nebūtinai gerą, kaip mes dabar galbūt galime manyti. Aš tai manau, kad dirbtinis intelektas turi tokį 50-50. Žinai, yra būdų atvejai, kur yra labai gerai, nes, pavyzdžiui, gal dirbtinis intelektą jį galima naudoti ties nusikaltimais. Nes jis yra, kadangi, kai sako, robotai yra protingesni už mus, kur mes, pavyzdžiui, kaip žmonių mūsų protas nesuvokia, nepamato kažkokios detalės, o tas dirbtinis intelektas galėtų pamatyti. Taip pat jisai taip gali būti, pavyzdžiui, man asmeniškai, jeigu kalbant paliečiant mokyklos temą, tai labai gali padėti su rašiniais. Nes, nebūtinai, kad paprašyti, kad visą rašinį parašyti, bet tiesiog, kad paprašyti idėjai, kad pasisemti tų idėjų, nes kaip, būna rašai rašinį, ten nežinai, kaip pradėti, arba kokiai moksliniai tyrimai, nežinai, kaip pradėti, o ChatGPT, kodėl mokiniai naudoja namų darbams, tas, kad, pasisemti tų idėjų, viską gautų, o to blogas, tai, kad, pavyzdžiui, gali būti žmonės, kurie pasimtų įprogramuoti tą intelektą, tai gali būti labai bloga įtaka, nes kiek matėm, kiek aš mačiau, tas AI sugeba padaryti net fake video. Pavyzdžiui, parodo, kaip žmogus atrodo, jis sako, padaryk, kad jisai apvogė parduotuvę. Arba apvogė ten mano namus, ten nužudė žmogų. Tai gali nueiti iki nusikaltimų didžiausius mastus. Ir tu gali, pavyzdžiui, nusinčia policijai kokiai
policija negali įrodyti, kad yra fake. Jo. Nes tu padarai, tavo veidas čia yra. Toks irgi, nu, aš taip manau, kad gali būti. Ne, manyčiau baisesnis, gal net ne tik, kad su visokiais nusikaltimais, bet tai gali būti ir, kaip čia pasakius, labiau imtinesni nusikaltimai, tai yra visokie tie seksualiniai aktai, nes dabar dirbtinis intelektas yra įmanoma su juo padaryti taip, kad, tarkim, to Milda veidas arba Atėnės veidas būtų ant, nežinau, bet kokio vaizdo įrašo, kur tikrai tas žmogus jo nedarė ir nenorėtų matyti savo veido tame vaizdo įraše. Ir tai gali būti naudojama, nežinau kaip lietuviškai, blackmailui, tipo pagrasinimams, net paviešinti tą vaizdo įrašą, tai reputaciją sugadinti to žmogaus, ar net apie nuomonę tau žmogui visiškai pakis ir galvosi, kaip čia dabar tas žmogus taip nusprendė padaryti, taip pasiekti tokį kelią, tokią karjerą, ties tokia tema. Tai manau, čia tikrai tas dirbtinis intelektas, manyčiau, eina labiau link prastesnės pusės, nes, nu gerai, su mokslais tas dirbtinis intelektas tikrai gali tau padėti. Pavyzdžiui, su klausimais pamokose, kur tu tikrai nežinai, Google naršais ir nežinai to atsakymą ir tas pats ChatGPT tau gali padėti. Jo. Tai tos tokiom temom tikrai gali, bet kai per daug tai naudoji ir tiesiog nusirašinėti ar tiesiog sukčiauti kontroliniuose testuose ar tiesiog bet kokiuose darbuose, kur tau palengvins gyvenimą ir tu gali net lengviau pasiekti tą sritį, tarkim medicinos sritį. Kaip Instagramo reelsuose man dažnai meta tie visokie vaizdo įrašai, kur tavo draugas su ChatGPT pateko į, nežinau, chirurgus. Ir tu jį pamatai, kai tave ten operuoja. Turėsim nekvalifikuotus chirurgus. Jo, viskas padaryta su ChatGPT ir tai nesažinga, nes tu vis tiek tai kainuoja žmogaus gyvybę ir sveikatą. Tai ties tokia, tai manau, reikėtų žmonėms ir susipratėti. Kur atsakingesnės. Taip, žiūrėjau, išpjovė. Aš dar irgi manau, kad, ta prasme, dirbtinis intelektas tikrai eina į tą prastesnę pusę, negu į tą labiau teigiamą. Netgi ir jeigu pasižiūrėm iš tos teigiamesnės pusės, kur, pavyzdžiui, padeda žmonėms su mokslais, bent jau, pavyzdžiui, jeigu reikia parašyti literatūrinę rašinį apie kažkokį kūrinį ir jeigu leidžia, ChatGPT sukuria už juos, tai ta prasme, man kodėl nepatinka, tai ta prasme, tie rašiniai, aš manau, mums labai padeda ugdyti mūsų tiesiog, nuomonės apie kai kuriuos dalykus. Ir jeigu tu tiesiog visada nusirašysi kažkieno kito sukurtą tą nuomonę, tai tu tiesiog nebemokėsi savo ją susikurti. Tai čia iš tos pusės dar man biškai yra. Bet žinai, man atrodo, kad mes čia visi šiek tiek kaip angeliukai kalbam, nes vis tiek mes tą patys greičiausiai ir darom. Ir, bent jau aš darau, gerai, nekalbėsiu už visus. Bet toks, kur tiesiog, kai tu surandi kažkokį tais įrankį arba tulsą, kur tu tiesiog matai, kad, man, pavyzdžiui, čia gal sutaupys laiko šituo atveju. Ir tada tu tiesiog pradedi nebematyti prasmės visų tų rašinių darime ir taip toliau, nes tau tiesiog yra lengviau. Kad už tave parašytų. Ir tada, žinai, tu toks, kai tu jau kažką pamatai, tu nebegalėt matyti. Aš nelabai kalbu dabar, ta prasme, apie mūsų amžiaus žmonės, kurie jau buvo pilna prirašę tų rašinių ir tikrai jau moka savo nuomonės ūkdyti, jas tikrai turėti, bet gal labiau netgi apie pradinokus, kurie, dar kol kas nėra tai, bet kuo toliau, tuo anksčiau maži vaikai gauna prieigą prie telefono ir prie viso tokių įrankių. Baig, nesityčiok. Tai jo, ir dar vienas labai negeras dalykas, ko jūs dar nebuvot paminėję, kad dabar dirbtinis intelektas, ta prasme, dėl jų žmonės darbo negali gauti. Ta prasme, dabar grafikos dizaineriai, ta prasme, esu mačius pilną žmonių ant interneto, kur jau mėnesius negali dirbti savo darbo, nes, ta prasme, naudoti dirbtinį intelektą yra kompanijoms ir greičiau, ir pigiau, ir tiesiog, daugiau yra. Čia būtent grafinių dizainų? Ne, yra netgi labiausiai pavyzdys, kurį mes tikrai matėm, kasos Maksimoje automatinės arba iki. Žmonės, kurie gal neturėjo prieigos prie aukštesnio išsilavinimo arba tiesiog universiteto studentai norėjo dirbti
savo laiku, kad užsidirbtų daugiau pinigų. Dabar jam yra mažiau prieigos prie to, nes dabar tiesiog yra automatinės kasos, kur tu pats gali susidaryti. Ar tai yra blogas dalykas mum? Nu, man tai pavyzdžiui, ne, man tai nerūpi, kas skanuoja mano prekės, taip ar taip. Vartotojai nelabai tai rūpi. Taip, bet tas, kuris nori to darbo ir nori užsidirbti pinigų, jau kitas dalykas. Tas pats yra su jau, pavyzdžiui, McDonald'uose, kur yra jau meniu, kur tu pats nueini ir užsisakai. Ir, na, aišku, dar yra čia žmonės, kurie gamina, bet kiek laiko dar reikia, kad ir jie nustotų gaminti. Nes ir yra jau... Bet man atrodo, kad tas, aš nežinau, galbūt čia mano kažkoks nekoks požiūris, bet tas pats buvo, kai atsirado ir mašinos. Ta prasme, prieš automatizuojant visą pasaulį, kas dabar jau ir yra įvykę, žmonės turėjo tą baimę, kad mašinos juos pakeis, ne? Kad nebebus siuvėjų, kurios siūna rankomis ir taip toliau, bet AI ir tos visos, gal nebūtinai AI, bet tipo, tos visos technologijos, jos dar padarė daugiau vietų darbo. Ir tiesiog man atrodo, kad galbūt netgi atvėrė dar didesnės galimybės, nes šiaip tais dirbtinis intelektas buvo sukurtas labai seniai, ta prasme, ten 1970-aisiais maždaug. Buvo pačios jo pirmo šakos. Tai toks galbūt čia gal atrodo naujas dalykas, bet kai tu nežinai tų šaknų, tai tada galbūt ir gali kilti tą baimę. Jo, aš nelabai, ta prasme, tikrai bus darbų, manau. Ta prasme, vis tiek turės kažkas prižiūrėti tą dirbtinę intelektą ir taip toliau. Nu, žmonės nemanau, kad labai išnyks nuo to ar dar kažko. Bet kas yra nelabai faina, kad tiesiog žmonės negalės dirbti to, ko jie nori. Pavyzdžiui, ta prasme, aš labai norėčiau eiti į filmų industriją ir taip toliau. Ir ten režisuoti filmus, kurti savo ir taip toliau. Ir taip toliau, bet ką man daryti, kai nieks tiesiog pradingsta filmų industrija, kai tiesiog pradės dirbtinis intelektas tai daryti. Mano viena iš didžiausių problemų yra tai, kad žmonės po biškį, ta prasme, ir dėl pinigų, ir dėl visokių kitų priežasčių tiesiog nebegali dirbti to, ko jie nori. Tai tas pasakymas, dirbk, ką nori ir nedirbsi nei vienos dienos savo gyvenime, nu jisai po biškį jau dingsta. Nes dabar vieninteliai žmonės, kurie, gali labai daug uždirbti ir kas jiems patinka, tai ten visokie irgi tie žmonės, kurie programuoja visus dalykus, ir tiesiog dirba su tuo intelektualu. Tie, kurie nori eiti prie meno arba netgi, nežinau, netgi chirurgai jau po biškį, jau prieš daug metų buvo, kai ten pirmoji operacija ten ant kiaulės buvo, kur ten robotai darė operaciją ant kiaulės. Taip. Tai netgi chirurgai jau po biškį, dabar tai aišku, kad jie nevyksta, bet po kokių 30 metų tikrai gali jau būti problemų rasti žmonių, kurie tai dirbi. Iš teigiamos tos pusės, kad fainai, jeigu kalbam apie gydytojus. Mes žinom, kad gydytojai labai ilgai dirba. Pavyzdžiui, visą dieną būna, kad ir 24 valandas turi nemiegoti, tam budėjimas, dar kažką. Tai manau, kad tas iš vienos tos pliusas, kad kaip pliusas būtų, kad pakeišti, kai yra labai pervargęs žmogus. Pavyzdžiui, chirurgas ten po 15 valandų nemiegojęs, nes ten jam reikėjo pastoviai operaciją daryti ir jis turi vėl operaciją daryti. Ir tas, kad gali tas dirbtinis intelektas kaip robotas pakeisti. Bet vėlgi vėl blogai, nes labai daug filmų būna, kad, pavyzdžiui, robotai užstringa. Ten jų programavimo, ten kažkas ne taip pasidaro, ten jis gali pradėti kitką pjaustyti, ten daryti siūti ne tą, žinai, ko reikia. Tai vėlgi yra minusas ir tas labai filmuose atsiskleidžia. Man, pavyzdžiui, yra wow, kai filmai atskleidžia tą ateitį kaip viską, bet ne veltui sakoma, ką pasakysi visatai, tas ir išsipildo, žinai. Jo, man netgi biškai juokinga, nes yra tiek daug knygų ir ta prasme filmų, pavyzdžiui, netgi Badų žaidynės yra populiariausias turbūt tiesiog pavyzdys, kaip tiesiog, visa tiesiog jų tema, kaip ten yra, kaip turtuoliai tiesiog naudoja kitų žmonių kankynės kaip žaidimą ir kaip tiesiog, Iš esmės, tai man atrodo, galbūt yra ir, aš nežinau, kaip vadinasi tas dalykas, bet tokia kapitalistinės visuomenės čia dalykas. Jo, tikrai prisideda prie to, bet tiesiog ta prasme, kad mes matom, mes žinom, bet mes vis tiek, ta prasme, judam link to, nors mums buvo pilna kartų pasakyta, kad tai nėra tik tai fantazija, tai gali būti tikra. Jo. Nes, pavyzdžiui, tai galima žiūrėti ir perkeltinė prasme, kai, pavyzdžiui, vyksta visokie karai, kai būna tie, kaip, nežinau, bijau pasakyti diktatoriai, ne diktatoriai, vos ne, bet prezidentai galim sakyti. Viską, kad galima perkeltinė prasme pažiūrėti, kad ten, kad žmonės žiūri, kad
kitų žmonių kančias, kad patenkinti savo poreikis, kad aš noriu tų žemų, aš gausiu tą žemę. Labai galima irgi Tai perkelti. tiesiog masochinistė. Ne, dabar taip ir vyksta. Ta prasme, turbūt geriausias pavyzdys, kad jau taip yra atsitiko, tai ta prasme, yra labai populiarus renginys, kur Met Gala, žinot, kas yra, kur pilna aktorių, dainininkų, tiesiog populiarių žmonių susirinka ir kai kurie ties aukštieji dizaineriai išsirenka ir juos aprengia pagal temą kažkokią. Ir tos visos, ir bilietas į Met Galą jos dalyvauti kainuoja gal 150 000, jeigu nesi pakviestas ten dalyvauti. Taip. Ir dalykas tas yra, kas taip biški trūkdo, kad, ta prasme, dabar vykstantis karai, ta prasme, tarp Rusijos ir Ukrainos ir, ta prasme, genocidas, kuris vyksta ten Gazoje ir taip toliau. Bet žmonės vis tiek moka už tai, kad, ta prasme, juos aprengtų, kad juos parodytų prieš kameras, kad jie galėtų savo gražiai atrodyti ir visiems kitiem pasakyti, kad, ta prasme, pasižiūrėkit, aš įperku, jūs ne. Gal ir galbūt ne, bet, tiesiog dauguma dabartinių visuomenės veidų net nelabai atkreipia, ypatingai tų popžvaigždžių, net nelabai galbūt atkreipia dėmesio iš tikrųjų į opes problemas ir į konfliktinius dalykus, kaip Pijus minėjo, kad netgi tas pats AI gali būti paskui naudojamas, ne politikui. Gali apie tai papasakoti daugiau? Nežinau, kaip čia būtų galima ir praplėsti tą temą, tiesiog kaip ir dabar tas dirbtinis intelektas, jisai naudojamas ir darbuose. Ir manau, mes turim progą dar tą dirbtinį intelektą darbuose įvaldyti. Taip. Nes jeigu mes taip ir toliau tęsim tas technologijas, tobulinti tą visą dirbtinį intelektą, integruoti į darbus ir darbus rytis, taip gali daugiau sričių atsiverti, nes vis tiek reiks žmonių, kurie supranta tą visą technologiją ir kaip ją valdyti ir kaip ją operuoti. Bet tačiau, jeigu jisai toliau tai plis per visą pasaulį, žmonės neteks darbų ir taip toliau, tai manau net politikoje žmonės ir politikai tiesiog pasinaudos tą pačią progą, kad lengvinti ir savo darbus, tarkim, nežinau, surinkimais. Nebereik žmonių, kurie skaičiuos tuos visus balsus. Tai botai vadinami. Tai nebūtinai, kad ir botai, bet ir tiesiog visokie mašinos, sistemos ir taip toliau, kurie tiesiog automatiškai jau balsuos tuos balsus visokius. Bet galbūt tai ne problema, žinai? Galbūt nebūtinai, bet ir vis tiek atsiveria, nes tie žmonės, kai kuriems čia ir darbas, ir tipo, kad ir savanoriškumas yra prisidėti prie savo valstybės rinkimų, skaičiuoti tuos balsus ir tiesiog tai gali pertikti ir ties prezidentų rinkimais, pavyzdžiui, tas pats ir kur integruoti veidus. Tai gali ir pakeisti žmonių nuomonės, sutrukdyti balsavimus ir visus rinkimus. Manau, gal net yra įvykę arba net ir įvyks toje ateityje. Tai netgi aš girdėjau ypatingai, kai buvo tie visi ten Putino rinkimai ir taip toliau, tai tiesiog, aišku, visa ta situacija Rusijoje, manau, yra absurdiška, tačiau tenai irgi buvo naudojamas labai daugelį video yra toksai deepfake programėlė, galbūt esat girdėję, ir ten tiesiog buvo padaromi tam tikri netgi gestai arba taip toliau, ta prasme, žmogaus labai realistiškai pavaizduota to žmogaus Putino, ta prasme, kaip čia, ir visa kalba, ir visa vieta, kur jisai yra, ir jo tuometinis būvis, kaip jisai atrodo, nes ten anksčiau sklaidė visokios kalbos, kad galbūt jisai serga, taip toliau, tiesiog toks norėjimas parodyti nerealybė, bet kažkaip gražiai užgleizinti, atrodo, tas spragas kažkokias toje politinėje sistemoje, ne. Ir tiesiog, man tai galbūt dar kas yra keiščiausia, kaip žmonės patiki, nes vis tiek kol kas dirbtinį intelektą galima atskirti. Aišku, jis labai progresyviai keičiasi ir galbūt taip, čia kontroversiška mintis, matau, Pijaus reakcija. Jo, bet man atrodo, kur, pavyzdžiui, aš dabar kalbu apie tokį specifinį pavyzdį, tenai tikrai galima buvo atskirti. Ir ten tos, kad kai tu panaudoji politikui, man atrodo, gerai, galbūt ne visi gali atskirti. Manau, kad žmonės, kurie domisi, tie gali atskirti.
O tai va, gal kažkaip. Ne tai, kad čia tas klausimas, ar sugebi atskirti ar ne. Čia priklauso nuo, kaip tas dirbtinis intelektas iš viso yra padarytas. Nes aš manau, tikrai tau sugebėčiau parodyti vieną nuotrauką, kuri yra tikra, nufotografuota, ir kita, kuri yra pagaminta visiškai dirbtinio intelekto. Ir man atrodo, tu tikrai turėtum sunkų laiką, jeigu tikrai stengtumis atskirti. Gal rastum kokią minimalę detalę, kur tikrai gali atskirti, pasakyti, va, čia yra dirbtinio intelekto pagaminta nuotrauka ar vaizdo įrašas, bet tikrai sudėtingai ir žmonės tai naudoja į savo naudą. Nes yra žmonių, kurie, tarkim, rinkimuose nori, kad būtent tas žmogus laimėtų ir nenori, kad kitas. Ir jisai tai gali pasinaudoti savo progą, kad pakeisti žmonių nuomonės, kad eitų link to žmogaus laimėjimo rinkimuose. Ir tai gali nulemti tikrai didelę dalį pasaulio politikos. Nes gali žmogus ir įstoti į rinkimus, kur jisai, tarkim, šneka visiškas nesąmonės, kur bendras žmogus su paprastu suvokimu pagalvotų, nu čia visiška nesąmonė, aš nenoriu, kad jisai, pavyzdžiui, būtų dalimi mano šalies politikoje. Ar prezidentas, ar... Gali suklastoti. Jo, Seimo rinkimuose ir tiesiog suklastos ir žmonės nuo to gali kentėti. Nes tas jau žmogus patenka į politiką ir jis jau gali planuotis, ką jis gali daryti su ta šalimi, kad padaryti į savo naudą. Realiai net padaryti iš to šalies į diktatūrą. Ar tai autoritarinė, ar tai totalitarinė diktatūra. Tai kaip tik žmogus galėtų panorėti. Čia apskritai, tu kalbėjai tiek apie rinkimus, tiek apie žmonės ir tos darbus. Kažkaip palieskime galbūt tokią temą Amerikos rinkimai ir kažkaip vis tiek yra šiandieninių... Kiek aš mymų mačiau, aš negaliu. Šiandieninių aktualijų reikalas ir kaip apskritai jums ryšys su ta tema. Atėnė, Elze. Aš turiu įdomų tokį klausimą, nelabai klausimą, bet tokią nuomonę apie jūs. Kaip jūs reagavot, kai išgirdo tuos kelis bandymus ties Donaldo Trumpo pasikėsinimą į gyvybę? Let him die. Jeigu ties šviesiai nelabai turėjau kokios reakcijos, ta prasme, man nebūtų buvę gaila, jeigu... Galėjo taikliau pataikyti. Ne, Donaldo Trumpui jam pasisekė, nes jisai kaip tik dar tuo momentu pakreipė savo galvą ir net ta kulka, kuri šovėsi, jam iš tikrųjų net buvo simulacijos, kur jam būtų tikrai praėję, bet tik tai jam per ausį ėjo. Tai galėjo ten iš vis tam būtent tinkamą sekundę jisai pakreipė tą galvą ir jisai išgyveno. Dabar atkiek, kad dabar jisai hairino kažkokį čiūvą, kad jam pašautų ir va tokį. Čia, kad padėtų jo rinkimams. Jo, taip iškelia ranką. Dabar. Aš tai net kartais galvoju, man net buvo tokių įtarimų, kad tas Trumpas pats planavo. Kad žinot, kuris jisai toks For America, I always will live, always, žinai, kažką. Ai, tai kad jo ta ranka būtų. Jo, toks apsaugos. Tipo, viskas, aš apsaugavo Ameriką, žinai, jisai galėjo puikiai surežisuoti tą, nes vis tiek, biškis skausmo, tipo nieko, žinai. Bet vėlgi, gali būti tikrai pasikeičia. Ką? Kontroversinė tokia mintis tavo. Nes vis tiek, čia žmogus jau, ta prasme, savo gyvenimą, savo gyvybę, tipo, aukoja. Žinok, būna tokių, kurie rimtai aukoja. Bet būkime realistiški. Dabar dėl prezidentūros, kuris jau aukoja savo gyvybę, tik dėl to, kad parodyti žmonėms, kad jisai stiprus, kuris, jeigu režisavo, jisai žino tos procentus, kad gali tas, kuris šovė tas šūvius, jam nepataikyti į tą ausį, ar nesvarbu, ar jisai pakreiptų tą galvą ar ne, tiesiog jam tiesiai galvą pataikė. Ir jisai tiesiog nebeliktų prezidentu. Tai čia, mano nuomonė, tokia absurdiška mintis. Jo, bet pats Trumpas yra biški absurdiškas, jeigu jie taip... Jo absurdiškesnė mintis yra su NATO. Jūs girdėjot ką nors? Vienintelis dalykas, aš buvau žiūrėjau tik tai debatus, man atrodo, su Kamala ir vienintelis dalykas, kas man išsiminė iš jo, tai they're eating the dogs, they're eating the cats in Springfield. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats. Šitas labai geras šiaip.
Ypač Netgi TikTok'e. Jo, Arba kaip TikTok'e. buvo tas, kad tipo Kamala is ten at a party, bet Beyoncé, žinai, kad what? Ar Bidenas, net atsimenu, Kamala ar Bidenas sakė, kad tipo, tipo vakarėlį kročia su Beyoncé. Joe Biden is asleep. Kamala is at a dance party with Beyonce. Era didį parį. Man atrodo, kažkas panašaus ir buvo. O Nežinau. Dieve. Aš abejočiau, galbūt neskleisiu. Aš kažkaip jo. Nežinau. Dar atsimenu per tuos pačius, man atrodo, debatus paklausė žmogus Trumpo, kokie yra jo planai Amerikoje ir jis pasakė, I have concepts of a plan. Kad, prasme, jisai Mačiau neturi, šitą. kad jisai neturi plano, bet turi, ta prasme, mintis planui, bet jisai jau stoja. Nu, tai... Šiaip iš principo, man atrodo, kad jeigu dabar sugrįžtume į šią žemę ir į Lietuvą, tai čia toks atrodo šiaip labai tolima valstybė ir galbūt dauguma dabartinių paauglių nemato kaip ir prasmės domėtis Amerikos rinkimais ir galbūt žiūri į tai daugiau kaip į bairį ir realiai viskas, ką dauguma žino, bent jau tiek mano klasėje ar ten, na tiesiog kai pakalbi, ne tai, kad gal su draugais, bet su kažkokiais aplinkiniais, atrodo, kad tiesiog dauguma, ką žino, tai yra they're eating the dogs, they're eating the cats, bet jie nežino viso to koncepto ir jie nežino visos tos priešistorijos ir ką tai iš tikrųjų reiškia. Taigi, manot, kokia yra svarba galbūt domėtis tiek apie dabartinius Amerikos rinkimus, neįvykusius, ar tiek apskritai, ta prasme, tiek apie savo šalies tą politiką, kurią mes galbūt paskui ir paliesime, tiek apie tolimesnės valstybės. Aš manau, kad Amerika yra labai didelė valstybė ir tikrai su labai daug įtakos turinti, ta prasme, nors ir labai jauna, bet ta prasme jo. Politiniai ryšiai su Kinija. Aš manau, tas vis tiek, žinai, tas, kad yra labai svarbu, kad jaunimas labai yra įlindęs į TikToką, Instagramą. Ir supranti, kodėl labai daug, aš manau, net žmonės, pavyzdžiui, nemėgdami Trumpo, jie sukuria jam videkus, nesuprasdami, kad jie realiai kelia į aukštumą. Nesupranti, nes kai žmonės, jaunimas, tai sėdi TikTok'e, jie galvoja, sėdi ten googlinasi, kad ten Trumpo 2025 metų planas. Ką jis galvoja gyventi? Niekas nesigooglina. Jie visko, ką remia, ką mato TikTok'e. Čia vėlgi tas fake news, tiesa, melas, ko mes nemelas. tikim ir iš kur mes Jo, gauname ir tas, kad yra labai, kad jaunimas mato tos Trumpo, tos prikolus, kad ir ten, kad tipo Kamala ten kažkur vakarėlį, ten kažką, ten irgi ten eating the dogs ir visa kita. Ir žmonėms tada toks, o dieve, čia so fun, žinai, koks čia prezidentas būtų prikolas, žinai. Bet jie nepagalvoja. Jo, aš visiems manau, kad, ta prasme, žmonės, kurie, ta prasme, dar negali balsuoti, jie jaučiasi turbūt labai tolimi nuo to pačio dalyko, nes jie negali turėti jokios įtakos į balsavimui, nebent, ta prasme, ar su tėvais, ar su draugais, kurie gali balsuoti, padeda. Ir, ta prasme, TikTokas yra tas, ta prasme, dalykas, kuris būna, ta prasme, kad tikrai iš jo yra žmonių, kurie kaip tik naudoja tą platformą ir kadangi ten yra, kadangi trumpi laikai žiūrėti tuos trumpi video ir, ta prasme, būna, kad, ta prasme, tikrai sako tiesą ir taip toliau, bet yra ir labai irgi čia 50-50, nes būna tikrai fake news ir taip toliau. Bet žinai, ar tu tikrinsi tą kiekvieną video čia kaip su bet kuo? Nu, tu realiai tai greičiausiai netikrinsi, nes mūsų smegenis dabartinių ypatingai Gen Z kartos yra tiesiog mes nepriimam ilgo metro informacijos daugumą. Jo, ta prasme, ir mes turbūt kaip irgi tolimoje esantis šalis, ta prasme, mums turbūt netgi yra jokinga visas tas Amerikos dalykas, ta prasme, nes ant kiek absurdiška visas tai atrodo, ta prasme, jeigu, nežinau, kažkokia Grybauskaitė pasakytų they're eating the dogs ar dar kažką, nu nežinau, man irgi būtų turbūt labai jokinga, bet Neįsivaizduočiau iš Grybauskaitės stovio pasakymą. Ne, kokį miestą, kur žinai, Vilnius, it's eating. Vilnius, kur Šiauliuose valgomi šunys. Nežinau, bet kadangi mes turbūt, dauguma žmonių nesam buvę Amerikoje ir tikrai atrodo labai tolima šalis, gal netgi nelabai suprantam, kad, ta prasme, vis tiek tie politikai tikrai turės kažkokios įtakos mum.
Ir mes matom visus tos debatus, kaip, haha, jokinga, visi, tiesiog žiauriai absurdiškas dalykas. Prikolai ir ypatingai galbūt jaunimas. Ir netgi mes patys, ta prasme, dabar sakom visus tos juokelius, bet, ta prasme, vis tiek reikia žinot, kad, ta prasme, paveiks mus. Taip ar taip, nes vis tiek čia Amerika labai didelė šalis, turinti labai daug įtakos. Man atrodo, žinai, šiaip nuo kiekvieno, ta prasme, dalyko yra kažkokios pasiekmes ir kažkokia įtaka padaroma ir ypatingai, kai Amerika yra labai labai didelę galią šiaip turinti valstybė, Šiaurės Amerika ypatingai. Ir tiesiog, kaip tu sakei, galime paliesti tą NATO reikalą ar ten Trumpo 2025 metų planus. Ne? Ir tiesiog, ką dabar mes galim padaryti? Mes turime tokią situaciją, kokia jinai yra, bet tačiau ta situacija ir tas visas amerikiečių balsavimas, ne? Kad didžioji dauguma žmonių išsirinko būtent tokių pažiūrų žmogų atstovauti jų valstybę, tai irgi parodo labai labai didelę dalį apie mūsų visuomenę. Ta prasme, realiai labai atskleidžia visuomenės požiūrį, ypatingai Amerikos. Jeigu galiu labai trumpai dar prieš tai pasakyti. Ta prasme, dauguma tų žmonių, kurie balsavo Ameriką, aš netgi esu žiūrėjęs. Taip, kad ta prasme... Balsavimo lentelės. Kad buvo žmonės, kurie, ta prasme, parodė jam, kad, ta prasme, projektą 2025 metai ir taip toliau. Ir tiesiog davė geras priežastis, kodėl nereikia balsuoti taip, už Trumpą ir taip toliau. Ir kodėl, ta prasme, nors Kamala, nėra pats geriausias pasirinkimas, kuris ten yra, bet vis tiek yra daug geriau už Trumpą. Bet, ne visiems, bet... Ne visiems, bet yra daugumai geriau. Ir buvo tų žmonių, kurie tiesiog sako, tai čia tiesiog netiesa. Jisai sakė, kad neturi jokių sąlygų su tuo projektu, tai čia netiesa ir taip nebus. Aš irgi šiaip mačiau labai labai daug video, kur yra tiesiog toksai... labai didelis ignoravimas, bet tiesiog tipo realios informacijos ignoravimas. Ir tada tiesiog kažkaip pagalvoju kritiškai ir galvoju, kad gal ir gerai, kad aš negyvenu tokioj dideliai valstybei ir kad aš galiu vis tiek kažkokią bent jau vietinę savo valdžią išsirinkti, gal bent kažkiek į savo pusę, kiek aš noriu. Ne? Tai tai tas vis tiek labai ir parodytas. Aš nežinau, ar tas yra tiesa, bet parodė tokią kaip diagramą, kad kiek išsilavinę žmonių balsavo tiek už Trumpą, tiek už Kamalą. Tai labai parodė, kad už Trumpą balsavo labai žemo intelektinio lygio žmonės arba neturintys išsilavinimo, o už Kamalą tai aukštesnio lygio žmonės. Tai labai daug ką pasako. Man Amerika iš viso yra tokia šalis, kur, čia neheitinant, nieko nesakant blogo, bet kur žmogaus būna paklausę tiesiog, nesivaizduok, kur yra Lietuva, žinai. Tai ne Rusija. Arba ten kokia, nežinau, kokia mažesnė žinoma irgi šalis. Tai randam, kažkur šauna. Tai čia... Mongolija. Kažkur, žinai. Kad netgi pačios Amerikos visa ta balsavimo sistema yra labai keista. Nes, ta prasme, aš vis tiek turiu biškį draugų iš Amerikos ir kiek mano sesė aiškino, kad ten, ta prasme, už pačią valstybę kažkiek ten taškų yra ir tada tie taškai eina ten, o ne kaip čia, kaip tiesiog individualūs balsai. Ir tai aš manau, kad kaip tik ta pati balsavimo sistema irgi labai padėjo Trumpui laimėti. Tai aš sako, kad laimėtas viską pasiema. Nes kiek mandato ar kieno tenais balsų dalis į laimėtojų pereina. Tai tas irgi toks, Nežinau. Čia tokia glausta tema ir vis tiek, laimėjo, tai laimėjo. Nieko jau nebepakeisim, tiesiog teks žiūrėti, ką jisai planuos ateityje daryti. Bet aš vis tiek negaliu niekaip atsitraukti nuo tos NATO temos. Mane net jau asmeniškai po truputį gąsdina. O tavęs nepykdo, nes man, pavyzdžiui, kas pirmiausia, tai pyktis. O čia apie ką, nes aš biškį nelabai žinau. Apie Trumpo planą su NATO. Kaip jisai planuoja išstoti? Jisai legaliai, pagal visus NATO kaip ir sąlygas, įstatymus, jisai kaip ir negali išeiti iš jos. Taip, nes jis viena iš įkūrėjų. Jinai viena iš įkūrėjų ir tiesiog ta NATO buvo realiai įkurta po antrojo pasaulinio karo, kad pasipriešinti tam Varšuvos blokui, visos Sovietų Sąjungos ir tų komunistinių šalių pasipriešinimui ir kad padėti Europai tiesiog atsistoti atgal ant kojų.
Iš principo kaip viešojo saugumo. Jo, tiesiog, kad padėti atsistoti atgal ant kojų, nes vis tiek po antrojo pasaulinio karo Europa buvo tiesiog sugriuvusi iki paskutinių plytų. Ir tas dalykas yra, kad Amerika yra daug paaukojusi, daug įdėjusi pastangų ir įtakos į Europą ir aplamai aplink pasaulį, tiek ir Latino Amerikose daug žmonių ir net politikų tose šalyse nerimavo, kokie rinkimai gali būti, tipo rezultatai, ar Trumpas laimės, ar Kamala laimės. Taip. Nes nuo jų priklauso ir kokie santykiai gali būti tarp Amerikos ir Latino Amerikos. Ir tas pats yra Europoje. Aišku, yra ir politikų Europoje, kurie, aišku, palaiko tą Trumpą ir jie džiaugiasi, kad jisai laimėjo. Nes jis dabar gali priimti tokias temas, kur, pavyzdžiui, kad ir Europos... Savo palankesnės šiaip ekonomikai. Kad ir savo palankesnės, ar ekonominės, ar tai tiesiog politinės temos ir nuo JAV gali padėti. Ir tas klausimas yra vis tiek ir su karu, kuris vyksta tarp Rusijos ir Ukrainos. Ukraina gali dar save apsiginti, nes mes jai padedam. Taip. Tiek ir kitos Europos šalis, tiek ir Lietuva tikrai nemažai padeda. Lenkija tikrai daug yra įdėjusi pastangų į Ukrainos pagalbą. Prie Bideno administracijos tikrai irgi JAV prisidėjo tikrai daug. Apskritai galbūt netgi viena iš, man atrodo, daugiausiai skiriančių lėšų. JAV ir Lenkija yra viena iš daugiausių, kur pasiskyrė paramos ne Lenkijai, o Ukrainai. Nes tuometinė valdžia leido. Jo, o dabar, kadangi yra tos visos kalbos, kad JAV nori pasitraukti iš NATO ir ką galiausiai gali jie padaryti nebent, tai atitraukti amerikiečių karius iš Europos. Tai gali būti technika, tankai, lėktuvai visokie, sraigtasparniai, taip, ir visokie kariai, pavyzdžiui, net ir Baltijos šalyse esantis amerikiečių kariai, jie gali būti pakviesti atgal namo. Nes Donaldas Trumpas nepatenkintas, kaip Europa dasideda prie NATO apsigynimo. Jo, aš buvau mačius tokį interviu ir ten Donaldą Trumpo klausinėjo, ta prasme, kas būtų tarp Rusijos ir Ukrainos, ta prasme, jeigu tu būtume išrinktas, ta prasme, kas būtų tarp to karo. Ir ta prasme, jisai labai drąsiai ir stipriai pasakė, kad tas karas baigtųsi per 24 valandas, kada jisai buvo išrinktas. Nebuvo taip. Tai va, tai aš visiškai netikiu to pasakymu. Ne, ir dar... Nerealu, nes apskritai karo. Ir jisai šiaip pasakė, kad tipo, labai liūdna. Bet tipo, man patinka jo gestų, žinai, tas, kad... They just don't know what to do. They're locked into a situation. It's sad. They just don't... Patikėkit manim, žinai. Ir ką žinau. Ir man tas jo pasakymas, kad viskas, Ukraina jau viskas, jau kaip Rusijas, jau tas karas, jau nieko mes nepadarysim, jau iššakės, viskas, labai liūdna, labai verkiam, žinai, viską. Ir man toks, kad, babes, daryk. Dar turi kažką daryti, o ne, susitaikai, kad prašau. Tai atiduodam Rusijai, tipo, dzin, žinai. Ir dar buvo, iš karto po to klausimo, ta moteris dar paklausė Trumpo, tu nori, kad Ukraina Rusija laimėtų? Taip iškart, labai stipriai, taip tiesiai į akį žiūri ir taip klausė. Ir jisai, biški praleido pro tą klausimą, jisai sako, aš sustabdysiu tą karą, Viskas ta prasme, ir publika. Tai ta moteris dar kas klausė, tai Rusija ar Ukraina? Čia vienas ir sako, aš noriu, kad žmonės baigtų mirti, aš sustabdysiu tą karą, ir tiesiog matosi, kad nori labiau Rusiją. Jam sustabdyti to karo yra labai maža visiškai tikimybė. Nes labai net nuo jų priklauso šiaip tais karai. Tiek Putinas, tiek Trumpas yra tokie asmenys, kur jie nenusileis visiškai. Jie be pergalės kažkokios, tai bent į savo naudą, jie nenusileis. Nes jeigu, pavyzdžiui, Trumpas, kad ir prieitų prie stalo su, tarkim, Putinu ir sakytų, gerai, tipo, tu gali pasimti tą Ukrainą ir tipo, tiesiog baigim tą karą. Savo apsikabinimą. Tai tiesiog čia Donaldas Trumpas daro politinę savižudybę ir tiesiog, jisai nusileidžia tam Putinui. Bet jeigu ir, pavyzdžiui, prieis prie to pačio stalo ir sakys, tipo, atitrauk karius, tai Putinas sakys, ne, aš nenusileisiu tau. Ir čia toks abu miksas, kur nei vienas nenori viens kitam nusileisti ir tiesiog to karo užbaigti negali. Tai čia realiai, bet, čia jeigu istoriniais faktais, kaip tas Ribbentrop. Ribbentropo Molotovo paktas. Gali labai Putinas drąsiai, nes vis tiek jo ta
kaip ir svajonė, noras, tai atkurti tą sovietinę, kaip buvo ta sąjunga. Man atrodo, Nu, bet beveik ir čia- visų Tai diktatorių jisai gali sakyti, tai tu man dar Rusijos Baltijos šalis atiduok. Ne, bet tai čia tuo labiau yra, jisai negali, nes vis tiek JAV yra dalis NATO. Taip, taip. Baltijos šalis yra dalis NATO. O Rusija yra tiesiog šiaip per silpna, kad jinai užkariautų, man atrodo. Rusija, kad ir kiek parodžius Dabar. pastangų ar kokius mes dalykus, pavyzdžiui, matom, kad ir kiek rusų karių žuvusių per kažkokį tai mūšį, ar kiek yra paimtų į tipo Nelaisvę. tos kalėjimus karo visokius. Tai nieko nereiškia, jeigu mes nepadėtume Ukrainai, kad ir gerai, tarkim, Ukraina tikrai turėtų sunkų laiką apsiginti, labai sudėtingą laiką. Ir visa ta parama jai ir padeda. Aš žiūrėjau vieną vaizdo įrašą, kur lygina, kiek yra, kaip ir sakiau, tie visų amerikiečių technika, tie kariai. Jeigu jie tiesiog atsitrauktų, kad ir Trumpas paliktų kelis karius, kad ir ten, nežinau, gal porą dešimčių tūkstančių ar ten kelis tūkstančius tik tai, tai Europa neapsigintų, nesugebėtų. Lenkija, tikrai jinai turi vieną iš stipriausių Europos kariuomenių. Jinai turėtų, nežinau, ką tokią padaryti, kad apginti dalį Europos. Baltijos šalis, tikrai, man atrodo, greitų metų prarastų nemažai teritorijos. Nes vis tiek, kol daeitų tie visi kariai, kadangi kas mūsų sieja su Lenkija, tai yra tos Suvalkijos tas tarpas. O toliau, jeigu iš Kaliningrado pareitų ir ta Baltarusijos siena. Labai tiesiog yra daug hipotetinių dalykų, kas gali atsitikti ir mes galim labai daug prarasti tiek teritorijų, tiek visko. Ir tiesiog gale vaizdo to įrašo tiesiog sako, jeigu taip Amerika atsitiks, kad pasišalins iš NATO, tai pusė Europos tiesiog gali dingti. Na, aišku, kažkiek mes pradėsim gintis, galėsim tą frontą apstabdyti, palaikyti maždaug neutralią vietą, bet Rusija tiesiog dar ir kaip prasimuštų ties teritorijos vieta. Labai didelė įtampa būtų, ta prasme, tiek Baltijos šalim, tiek visai Europai ir tiek labai kristų tiek ekonominiai dalykai. Ir čia dar vienas dalykas, kurį galbūt aš norėjau privesti prie to savo pirminio klausimo, tai yra, man atrodo, mes čia visi labai gerai iškalbėjom, dėl ko yra svarbu domėtis politika ir kiek iš tikrųjų tų tolimesnių valstybių politika ir jos visa raida, tie rinkimai, žmonių, nežinau, išsilavinimas, kiek daug reiškia mum, kaip mažom valstybėm ir ypatingai valstybėm, kurios gyvena, kurios egzistuoja Europai arba netgi kitiem žemynam ten, ar tiek Australijai, tiek aš nekalbu apie Azijos visą žemyną. Ta prasme, dar biškai atgal prie tos NATO temos, ta prasme, nedaug, bet tiesiog, ar nėra tiesiog taip absurdiška, kad vienas žmogus gali tiesiog sunaikinti pusę Europos? Bet iš principo čia nėra vienas žmogus, nes, pavyzdžiui, žinai, kalbant netgi apie tą Trumpo komandą, jeigu mes, tarkim, atsiprašau, gerai, prašau, tea time, žodžiu, tai prasidėjo arbatos gėrimas. Taip, ką aš norėjau sakyti, visai dabar pamiršau per jūs. Žodžiu, tai aš kalbėjau tiesiog apie tą visą domėjimąsi politikos ir tiesiog apie tą, kad iš tikrųjų neveikia vienas žmogus kaip žmogus, veikia visa jo komanda. Ir pavyzdžiui, tiek Trumpo, ne dabartinė komanda, ką jis išsirinkęs, tai yra šiaip labai didelę visuomenį įtaką darantys žmonės. Pavyzdžiui, tiek Elonas Muskas, tiek dabartinis milijonierius, kurio aš visiškai neprisimenu vardo. Aš prisimenu, kaip jis atrodo, bet ne vardą. Facebooką įkūrė ar kas? Ne. Metos kūrėjas. Kas? Metos kūrėjas, tas visas, ne? Ne. Bet jeigu neprisimeni, koksai vardas, tai kaip surasti, kaip... Ne. Pala. Man atrodo, kad Matt Gaetz. Neatsimenu, bet berods taip. Bill Gates? Ne. Bet tikrai yra Elonas Muskas, tada yra Matt Gates ir tada yra... tai Gatesas, bet čia Matt Gates. Nežinau. Jis ne Bill Gatesas turi. Ne, bet tenai aš googlinau, jis reprezentuoja Ameriką kitose valstybėse. Tada yra National apsaugos patarėjas Mike Waltz, tada yra vietinės apsaugos patarėja Kristi Noam, pasienio imigracijos ir muitinės vadovas Toman Homan.
Yeah. Tom Žodžiu, Holland. tai... Ne. Spider-Manas ateina išsaugot Ameriką. Tai tiesiog, nu, man atrodo, kad čia labai gerai parodo, kad vienas žmogus jisai realiai neveikia, taip jis turi be galo didžiulę galę, bet jisai veikia su dar, ta prasme, begalė kitų žmonių, kurie iš tikrųjų ateina iš begalės kitų, nu, ta prasme, iš daugelio kitų profesijų ir jie tiesiog taip ir formuoja daugumos nuomonę ir tiesiog gali tą visuomenės kažkokią dalę, ne, kuriai, nežinau, jie pasakoja ten dalykus, Elonas Muskas, ne ten, pavyzdžiui, tiesiog nukreipti ten, tarkim, balsuoti už vieną ar kitą prezidentą, nes jie tiesiog turi labai didelį įtaką daro. Tai realiai vienas žmogus neveikia, taip pat yra ir su Putinu, jis yra tiesiog realiai reprezentacinis veidas. Nu jo, bet... Nu, aš manau, dar tas labai didelį pliusą prideda tas mūsų jaunimas, nes labai yra taip įvairias tokias kaip nuomonės, tai vis tiek jaunimas labai dažnai mėgsta galvoti, nes mes esame, nu, pripažinkim, tokie tingesni, tokie, čia palauks ir manau, tikrai nei vienas esam sakę, nu jūs dar, kai rinkimų dar nėra, bet man, pažiūrėjau, asmeniškai yra, kad kažkai turi teisę balsuoti, yra buvo tas, kad, nu, nieko nenutiks, jeigu nenueisiu. O čia yra tas faktas tame ir esmė, kad aišku, kad nutiks, nes tavo balsas gali nulemti viską. Ta prasme, tu nežinai, kiek vienas balsas gali nulemti šiaip jau. Jo? Nu, tai va būtent, vienas procentas, kad nu, jaunimo neįsitraukimas. Dalis yra mažas. Tu prasme, aš dar netgi pagalvoju, nu gerai, pabūs šiek tiek 4 metus, ne, bet aš tada sugalvoju, kad po 4 metai, pavyzdžiui, aš įsivaizduoju, kaip mano dabartiniai klasiokai, pavyzdžiui, pabalsuotų, tai aš tokia... Nu, nemanau, ar labai gali ten kažkas pasikeisti po tų 4 metų, nes žiūrint kaip dabar, nu bent jau mano bendramžiai, ne aš, bet bendramžiai. I'm not likely. Na, aišku, yra visų tų žmonių, bet ta prasme, tikiuosi, kad suauks per tuos 4 metus, nes dabar yra tikrai žmonių, kurie, manau, kad balsuoja taip, kaip balsuoja, nes jiem gal, nežinau, yra tiesiog juokinga. Nu, bent jau aš tikrai pažįstu tokių, kurie tikrai, manau, kad arba jam arba patogiausia tai balsuoti, arba tiesiog juokinga, arba tiesiog, reikia pabalsuoti už jas, ką pabalsuosi ir taip toliau. Jo, vien iš reikalo, žinai, labai daug yra. Yra labai mažas procentas žmonių, kurie tikrai domisi viskuo ir tikrai nori balsuoti už kas yra geriausia jų šalim ir, ta prasme, ir jam, ir jų draugam, ir šeimai, ir taip toliau, ir taip toliau. Bet dar, jeigu, ta prasme, žinai, atrodo, po 4 metų gal netiek daug dalykų pasikeis, bet kas bus po dar 4 kadencijų. Tai toks, nu, ta prasme, tas laiko tarpas ir realiai, žinai, mes visi per tas 4 kadencijas arba kiek mes pragyvensim tų kadencijų, ta prasme, Lietuva ir apskritai kiekvienos šalies politinė padėtis be galo pasikeis. Ir tas ir yra labai svarbu, man atrodo, nuosekliai nuo kuo anksčiau pradėti domėtis tuo dalyku, kad tu realiai turėtum pamatą ir tu žinotum, iš kokios, kur, nežinau, politinės koalicijos ateina koks dalykas, ta prasme, kokia ideologija ateina iš kairės, kokia ateina iš dešinės, kiek, nu, ta prasme, nes labai didelę įtaką daro ta istorija ir tiesiog dabartinė raida. Taip, tikrai manau, kad netgi, pavyzdžiui, gimnazijose tikrai turėtų būti bent jau klasė, kurią daugiau negu ten geografijoje kažkiek paliečia apie tą politiką, bet kad, ta prasme, būtų, kad politikos klasė ir, ta prasme, per kokius ateinančius rinkimus net vieną partiją paliečia, net vieną kitą, nu tiesiog, kad, ta prasme, nes dabar, ypač tiem, kuriem yra 18 metų, pirmą kartą balsuos, pavyzdžiui, yra labai... Netgi atrodo tiek daug informacijos ir nežinai, kur pradėti, kur žiūrėti, kokius ten kandidatus, ta prasme. Ir jeigu, pavyzdžiui, neturi tėvų, kurie irgi ten labai domisi, tiesiog yra labai sunku tiesiog pradėti domėtis, ta prasme. Ir tiesiog žinoti, ką daryti. Ta prasme, jaučiu, kad tikrai reikia, pavyzdžiui, nu, jaunimo ypač turėti kažkokį pastatą, kurie galėtų... kad jiem ta informacija būtų sukramtyta ir padėta ant stalo prieš juos ir kad jie galėtų lengvai susidaryti savo nuomonės ir taip toliau ir taip toliau. Nes iš principo šiaip yra labai labai sunku kažkaip galbūt, kai tu esi nepilnametis, suvokti visą tą politikos, iš kur kas ateina. Nu, ta prasme, tiesiog visas tiek partijas, tiek, nu, ta prasme, Lietuvoje mes irgi šiaip turim pakankamai sudėtingą tą sistemą ir jeigu tu nežinau, nu pačios tos esmės, kaip jinai veikia, tada yra labai sunku suprasti, kas vyksta dabartiniuose rinkimuose, ne? Arba bet kokiuose rinkimuose.
Ir šiaip iš tikrųjų yra organizacijų, kurios tai daro. Pavyzdžiui, viena iš organizacijų yra Liberalus jaunimas. Tai ta organizacija tiek Facebook'e, tiek Instagram'e šiaip labai rekomenduoju jos pasekti, nes jie kelia tokius gal main pointus, pavyzdžiui, kai ateina, ten nežinau, kažkokia kandidatūra, ne kažkokie kandidatai ar ten dar kažką čia apie politiką, jie labai daug dalykų kelia ir, pavyzdžiui, ten kas už gyvūnų teisės, kai būna, ir tiesiog skirtingi klausimai ir ten kelia kiekvieno iš kandidatuojamų asmenų tos point of views, tipo, požiūrių taškus. Tai va, tai galbūt yra, bet galbūt yra per mažai ir, man atrodo, galbūt mūsų kaip paauglių tada ir yra ta atsakomybė pradėti tuo domėtis ir... Nu jo, man tas dar, kad labai noriu, jeigu jau prakalbam apie Lietuvos tą visą, žinai, politiką, viską, aš tiesiog labai noriu pabrėžti, kad kiekvienas žmogus turi kažkokią neapykantą kažkokiai partijai, ten kažkokiam žmogui ir visą kitą. Ir man tiesiog yra žiauru, kaip, nežinau, čia vardais galiu minėti, negaliu minėti, bet, pavyzdžiui, Landsbergio šeima, visą kitą. Yra labai daug žmonių, kurie nemėgsta, pavyzdžiui, tos šeimos. Ir man yra žiauru tas, kad, gerai, tu gali nemėgti žmogaus, ten, nežinau, komentuoji, kaip visada, visi būna komentuoja tuose internetuose, bet yra žiauru, kai pradedama yra persekioti žmonių, susižino žmonių, žmonės, kur gyvena, kabina laidotuvių visokius vainikus. Viską, kur, ta prasme, come on, to šeimoje yra ir vaikų. Jo. Ta prasme, gerai, tau ta pavardė kažką padarė, kad ten iš viso jo senelis, jiems nepatinka jo senelis, kuris net, Gabrielius, jisai negyvena tam tais laikais, tu neturi heitinti ir, kaip sakoma, neperžengti ribos. Man atrodo, šiaip apskritai tas politikos tema dažnai išprovokuoja pyktį mumyse, bent jau daugelį. Čia, kaip sakoma, prie giminių stalo netraukti politikos, bet tiesiog tas, kad... tiesiog, kad ir kaip tu nekenti žmogaus, negalima to, kad yra ribų vis tiek. Tai aš jums šiandien jau pasakau, bet dar kartą papasakosiu mūsų klausytojams, kad aš rašiau šiandien kaip tik rašinėlį apie ar laisvė turėtų turėti ribas. Tai man atrodo, čia irgi labai yra svarbus dalykas kiekvienam, ta prasme, laisvės tema šiaip apskritai dabartinėme pasaulyje yra labai opus klausimas, žinant, susumuojant visus konfliktus, kurie dabar vyksta, tiek arba politinės, ne kažkokias tai strategijas ir taip toliau galvojimas į priekį ir kažkaip, nežinau, man atrodo, kad ta laisvė ir tos ribos vis tiek yra kažkiek reikalingos. Kad negalima peržengti to. Laisvės riba. Čia laisvės riba. Kad tiesiog negalima, nežinau, peržengti kartais tų ribų ir būtina jas kažkaip galbūt ir savo įsisąmoninti. Ką, Hebra, 2040-ieji, ne? Kiek jau metų bus? Palauk, man bus... Tai šeilė. Tai mes taip ir varom, man bus 30. Man 32 bus. Man 3. Man 33. Tau net 31. O tau 32, man 31. Man 30. Mes visi taip varom. Tai palauk, 30, 31, ne, 32, 33. Mes turėtume apsikeisti, žinai, taip. Šiaip gal sunku hipotetiškai čia mąstyti, kaip mes atrodysim, nes man atrodo, žinai, labai daug įtakos, netgi realiai visą tai, apie ką mes šiandien šnekėjom, tai ir bus ta mūsų įtaka, tiek tas pats dirbtinis intelektas, galbūt kai kurių darbų, apie kuriuos mes šiandien galvojam, nebebus, arba galbūt bus kažkokie nauji darbai, apie kuriuos dar negalim galvoti, galbūt, nežinau, ten gyvenimo meilės, ten visokios, ten šalis, kuriuose mes gyvensim. Tai irgi, man atrodo, šiaip labai sudėtinga mąstyti šitą temą apskritai. Man atrodo, ateityje mes įsimylėsim robotus. Jo, nes mes tik palėtėm tą temą apie Amerikos pasitraukimą iš NATO, tai vien tas pasirinkimas, jeigu jisai vyks, žiauriai daug ką pakeičia. Tai... Ta visa politinė, tiesiog apskritai situacija galbūt. Pavyzdžiui... Bet ta prasme ir... Man labai yra įdomu žurnalistika. Žinau, ką tu norėjai pasakyti. Man, pavyzdžiui, labai yra įdomu žurnalistika ir man tiesiog toks...
Nebebus žurnalistas. Nebebus Jo, žurnalistas. bet žinai, Pamiršk. toks tipo, Visoje. Viskas, čia yra tu jau tas pamiršk. dalykas, kur, blemba, gal atsiranda šiek tiek ir tos baimės, kad toks, kur, okei, žurnalistikos šiaip yra žiauriai daug temų, ne, apie kurias tu gali kalbėti ir žurnalistų būna įvairių pobūdžių, nebūtinai apie politiką, kaip mes žinom. Bet man atrodo irgi, vat, realiai, ar nepakeis mano darbo AI, ta prasme. Pakeis. Man atrodo, žurnalistika. Tu galėsi, ties- geriausiu atveju, tu prižiūrėsi robotus, kurie už tave darys. Ne, ta visa žurnalistika, kur žmonės dirba, bus toks underground darbas, kur po žemė, tipo, Tokia leidžia, hipukė būsi. jo, leidžia tuos laikraščius, kuris... Koks, Tu leisi laikraščius pavadinimu Tamsioji pusė. Kas ten? Robotai užėmė mano darbą. Robotai užėmė pasaulį, užims ir kitus. Praradau savo darbą. Blogą visą Bus parašyti. visa revoliucija ir tu ją lydėsi. Ne, šiaip jeigu iš tikrųjų kalbant, tai man atrodo, kad nepakeis. Šiaip dėl to, nes iš principo AI negali užduoti realiai kritinių klausimų. Ne? Tai... Nu, ką tu žinai, gal po 15 Galbūt metų galės. Aš tikiuosi, kad ne, aš čia dėl to tai Nes pozityviai. tu kalbu. buvai prieš tai sakęs, kad tas visas dirbtinis intelektas nėra naujas dalykas. Jo. Bet dėl ko Bet jisai... jeigu per 70 metų. Bet dėl ko jisai atsirado. pasirodo mums naujas šiomis dienomis, nes jisai kaip jisai sparčiai auga. Pavyzdžiui, kai atsirado tas visas ChatGPT, tai čia tiesiog žmonėm buvo, nežinau, visas... Jo. Kai mokiniai Bumbulas. pradėjo per pamokas, per kontrolinius naudotis, čia tiesiog visas tas palengvinimas, kaip jisai sparčiai tiesiog auga. Ir per 15 metų, man atrodo, jisai dar ir kaip bus patobulintas ir, nežinau, bus pagerintas, kur, čia nežinai, visko gali būti, gal ir pakeista tavo darbą. Gerai, žurnalistika bloga, supratau. Rembo, man tai va šviesa labai įdomiai, mano tėtis vat pasakojo, nes klausėsi, dabar nepasakysiu, koks žmogus kalbėjo, bet irgi nepasakysiu. Bet žodžiu, ten jisai buvo kaip paskaita ir jis kalbėjo apie tos robotus, visą kitą. Ir man tėtis šauna, sako, kaip gaila, kad šiemet baigsi mokyklą, bet čia sako, va, už 15-20 metų, žinai, sako, gali būti, kad jau vaikai galės savo, vietoj savęs robotus leisti. Kaip, pavyzdžiui, vaikas, šiandien blogai jaučiuos, noriu lovoj pagulėti, tai gerai, robotukai, pakuojamės, keliamės varyk, žinai, vietoj manęs. Tai tik sako, kad net pakeis, tau net nereikės eiti į mokyklą, žiūrėk, kaip, tipo, sumažins vargą, žinai, viską. Bet čia gan Bet aš- žiauri realybė. Jo, šito bet aš sakau dalyko. tas, kad kaip tik padidins tą žmonių tingumą, kad žmonės viską pradės, tai va, robotas iš mane Ir padarys. neišprususių žmonių. Gal netgi skaičių. visa ta mintis, ta prasme, kad vien būtų robotas identiškas, kaip aš, pavyzdžiui, atrodau ir kalbėčiau kaip aš ir kad atrodytų ir taip toliau. Bet vien tas vien ta mintis atrodo tiesiog žiauriai absurdiška, bet kaip tai atsisėdė, taip realiai pagalvoji, ta prasme, kaip pasižiūri, kaip pastaruoju metu visos tos technologijos, ta prasme, per pastaruosius tos 10 metų žiauriai didelis progresas buvo ir taip toliau. Tai ta prasme, kai žiūri, ypač dabar labai greitai jis eina ir taip toliau. Ir ta prasme, jisai tik tai greitės, turbūt tai vien žiūrint, kas būtų po 10-20 metų, apie viską tai pagalvoja. Tai, jau netrodo taip absurdiškai ir realistiška. Man kas labai įdomu būtų sužinoti, ar jūs manot išgyventumėte tokiam pasauliu kaip The Quiet Zone. Kaip kas? Ne. The Quiet Zone, kur tie visi tie ateiviai į pasaulį atskrenda ir taip tu negali garso skleisti visiškai. Ne. Neišgyventum. Aš vedu podcastą čia. Bet ir va tas dalykas, kad nebegalėtum to podcast'o arba turėtum, realiai su tipo to sign language. Ne, bet aš turiu menį, kad labai, čia asmenis labai klausimus ir žinau, kad man tiesiog neišeitų, nes aš labai mėgstu kalbėti ir aš būčiau labai liūdna. Aš neišgyvenčiau, bet tik tai dėl to, dėl labai kvailos turbūt dalyko. Pavyzdžiui, aš turbūt atsikosyčiau ir tas dalykas mane pražudytų. Nekalbėjimas, aš galiu nekalbėti, man nėra. Pavyzdžiui, aš mirčiau tik tai dėl to, nes, pavyzdžiui, nežinau, aš atitrenčiau į kažką ir nusikeikčiau ir tai mane pražudytų. Pirštą trenktume į kampą. Nukrenta. Nusikeikia ir uždeda dažnai, kaip būna filmų ten directed by. Taigi gerai.
Čia buvo toksai podcastas, directed by us, by nežmoniški žmonės. Mus rasite YouTube, LRT YouTube ir podcastai išeina kas antrą trečiadienį, taigi lauksime jūsų ir tas, kas nežiūrėjo dar praeitų serijų, kviečiame ir jas pažiūrėti. Ir čia buvo mes, Elzė, Milda, Atėnė ir Pijus. Iki kitų kartų.